Labas vakaras. Pirmiausia, džiugina tai, kad gynyboje padarėm daugumą tokių dalykų, ką reikėjo padaryti. Aišku, buvo klaidų ir tokių sunkiai suvokiamų kartais. Dabar turėsim gal laiko truputį tos klaidas daugiau paanalizuoti savo žaidimą ir eliminuoti kai kurias, nes yra besikartojančios kai kurios. Ir tas džiugina labai vyrų intensyvumas. Intensyvumas gynyboje, intensyvumas ir puolime, tai geriausiai ką norėjome šitos rungtynės. Turėjom tikrai daug problemų, jom besiruošdami. Vėl drių paskutinėse rungtynėse, to čempionų lygoje, traumą gavo, dviese žaidėjai sirgo, taip kad paskutinę akimirką tik tai žinojom, kas žais, kas nežais, taip kad šaunuolė tie, kurie sirgo, tai iš lovos, atsidavė maksimaliai, taip kad tik pasveikint galiu vyrus. Treneris susidaro įspūdis, kad rungtynių pradžioje komandai šiek tiek trūko energijos jūsų puolime, ar vėliau pavyko kažkaip pabudinti tą energijos lygį? Nu matot, tas pradžia gal to įsivažiavimo gal ir yra tai, kad buvo du žaidėjai aikštelė, kurie prieš dieną gulėjo lovai su 38,9 temperatūra. Tai gal truputį tai turėjo įtakos, bet irgi Vytautas irgi vėlė tą tokį žaidimą, tokį neparankų truputį, tai po to gerai, kad mums pavyko tam jau nuo antro ketvirčio taip perlaužti, kaip sakau, tą žaidimą taip, kaip mes norėtume. Nes pirmą ketvirtį jie primetė tą stilių tokį savo, kur jiem parankus. Kurie čia du žaidėjai tie? Koks skirtumas? Šaunuolė visi vyrai, kurie ir traumuoti buvo, ir vėl dabar turim truputį pertrauką ilgesnę, tai galėsim tikrai pirmiausia išsigydyti, kas serga galutinai, kas traumas turi apsigydyti arba išsigydyti visiškai traumas, taip kad tikrai išnaudosim tą laiką labai produktyviai, manau. O dėl Larry Drew kokia ten situacija su juo? Kiekvieną dieną žiūrim daktaro ir jisai daktaro globoja ir buvo sprendimas prieš rungtynes, kad negali žaisti. Kokia ten jo ta trauma? Dvigalvį pasitempė raumenį.